Castle Hill atsiveria, akmenukai, turistai. Mašina šiaip čia viena po kitos, tai važiuoja, tai išvažiuoja, eismo nedaug, vis tiek, ruduo, 9 ryto, labas rytas visiems, atsikėliu to nešiau, bet vlogą susimontavau savo ramiai, šį geras internetas šiaip nustebino, tai dabar keliu, baigia kelti. Ir palapiniai, dabar kai va atsikėliu tik prasisegiau, buvo 15 laipsnių, o dabar išnešiau į lauką spidometrą ir rodo 11 laipsnių. Tai visai nemažai. Realiai 3-4 laipsniais buvo daugiau mano palapiniai. Jo, karšta nėra. Na, aš va čia žmonės su maikutė trumpai. Aš užsidėjau kešką ir maikę. Leisim pasivaikščiot. Maikiu pakuotis. Dar papusirčiausiu. Dviratį čia numėsiu parkingį ir bus galima pasivaikščioti. Vieni atvažiuoja, kiti išvažiuoja, žodžiu, miksuoja. Aš turiu pusryčių, čia vėl ryžiai, skanus. Ir, ką žinau, kalorijų normaliai. Jo, tai šiaip vakar kažkaip galėjau, buvau, pagalvojau, kiek kainuoja tokie visokie kemperiukai ir automobiliukai nuomų. Ir kemperių, ir tokių busikėlių. Tai šiaip pasirinkimas platus ir daug labai įmonių yra šio klausimo, nes nu logiška, tu kai atskrendi į Zelandiją, tai tu esi basas plikas, tau reikia kažkokio transporto. Čia ne Europa, kur gali su savo automobiliu ar savo kemperiu atvažiuoti iš savo šalies, po turistauti ir grįžti, čia atvarai jau turi kažką nuomotis. Tai Zelandijoje yra čia rimtas biznis, būtent va kemperių ir visokių tokių transportų nuomų. Tai žiūrėjau konkrečiai 2 savaitėm. Žiūrėjau 2 savaitėm ir žiūrėjau visokias skirtingas transporto priemonės nuo lengvų automobilių tiesiog su didesnėm bagažinėm, kur pasidaro 2 gulė lovo ir gali čiužinį pasitiesti, iki jau tokių prabangių kemperių su dušais, tualetais, kriauklėm ir ten, kur gali talpinti ten iki 4-5 asmenų vienam tam visam kemperį. Tai, jeigu tai važiuojant automobiliuką, kad va tiesiog va permiegot, nu kad būtų gale vietos, tenai sakau, išsilanksto, tai 2 savaitėm 300-400 eurų. Nėra daug iš tiesų. Paskui jau kaina kyla, sakykime, va tas Apollo kemperiukas, kur dabar čia busikas toksai išvažiavo, tai jų irgi kainų visokių yra, bet toksai, sakykime, optimalus 2 savaitėm maždaug 1300-1500. Yra kriauklė, yra šaldytuviukas, man atrodo, net mikrobanginė, 2 gulė lova ir visi kiti pribumbasai. Bet man atrodo, šitose busikose, ko nėra, va, ko, kame yra kemperiuose, kad čia nėra dušų. Man atrodo, nėra dušų. O vat jeigu nori kemperį, 2 savaitėm, kad būtų ir dušas ir panašiai, tai taip sakykime, daugiau mažiau 2500. Ir jeigu dar ten blatnėja, ten iki 3500 2 savaitėm. Šiaip ką radau brangiausiai, kad vienai dienai apie 280 eurų. Bet šiaip gali nemažai rasti ir už 150, ir už 200 eurų dienai. Nu jo, taip sakykime, gal 2-250 yra standartinė kemperių nuoma, bet jeigu tu keliauji tenais keturiese, tai tas dienai ten 200 ir ten 250 jau netaip skaudžiai. Tai jo, nes taip pagalvojus, jeigu tu nuomojasi ir neturi dušo jame, tai tau reikia kažkur nusimaudyti, nusiprausti. Tai jau tokiu sezonu šalta, nes vandenynas šaltas, ežerai šalti, upė šaltos, tai jau problema. Tai tada tau reikia ieškoti kempingų. Tokį pasistatyti busiką kempingį aš įsivaizduoju koksai 5 eurų nakčiai. Tai vėlgi tu taškai pinigus tik dėl to, kad dušą gauti. Tai jau geriau tada aš manau imti kemperį, tą tvarkingą, biškį brangesnį, bet turėti dušą. Ir tada tu visiškai nepribotas. Gali ten varyti, gali ten varyti. Tau tik reikia išsipilti ir pasipildyti tuos kanistrų bakus. Bet jeigu tu, sakau, va nori atlėkti ir tiesiog pasimašinyti, kad turėt kur permiego, to kas jau liečia, sakykime, kriauklę, duinę ar visus kitus patogumus, jau tu ieškaisi kažkur miesteliuose, tada, sakau, porą savaičių ten 4-500 eurų.
bet tie holiday parkai, kur tu gauni kempingą, tuo pačiu skalbyklą ir dušai, tai jie kainuoja tikrai. Jeigu man palapiniai kainavo, nu, tipo, sakė, kaina būtų nakčiai 15 eurų, tai aš manau automobiliui, ten karavanui 5 eurų bus tikrai kažkas tokio. Tai taip, tada pasveri kokį tada tą transportą nuomotis, kad tų patogumų daugiau turėti. Tai va, tiesiog buvo tokia vakare užėjusi mintis, galvoju, reikia pasidomėti, kiek čia nais, kokios kainos. Faktas, kad prieš 30 milijonų metų čionais buvo vanduo, tik tais po to tektoninės plokštės, kai stumdėsi, tada tapo čia sausuma. Ir paskui lietus, požeminiai vandenys, erozija, štai paliko štai tokius akmenis, kuris turbūt buvo tuo metu dugnas vandenyno. Geras, įdomu. Šiaip įdomi vieta tokia, tie akmenys tokio masyvus, vieni didesni, mažesni, įdomi ir dvi. Ir palapiniai čia gera vieta, gal kad negalima čia statytis. Kino autobusiukas atvažiavęs. Man ir tokia atrakcija, ne tik dviratį mint, bet ir pasivaikščiot. Turbūt nėra kitos tokios kultūros kaip aziečių, kad tiek fotkintusi. Aišku, aš negaliu ir pats labai tom nusileisti. Aš viską filmuoju, bet jau kažkaip netiek fotkinuosi. Telefono atmintis turbūt jau visų po 1 terabaitą minimum, kad visos nuotraukos tilptų. Ten keliukas link Castle Hill, bet mes grįšim ten. Nu va, čia aukščiausia akmenų vieta. Visiškai. Dar įdomus faktas, kad prieš 700 metų dar buvo galima čia sutikti didžiausią pasaulyje erelį Hast Eagle, kuris svėrė iki 15 kg. Ir sparnų visas plotis bendras buvo 3 metrai. Ir jie iš tiesų visus puldinėdavo. Iš pradžio jų kaip pagrindinis grobis buvo štai šie paukščiai, vadinosi Moa. Bet kai jų jau pradėjo mažėti, realiai pradėjo pulinėti net žmonės. Ir buvo pražudę ir vaikų, ir net suaugusių. Nes jų greitis pasiekdavo iki 80 km per valandą. Greitį ir tiesiog iš dangaus smigdavo į žemę. Tai
prasme, buvo priešas ir žmonėm, tai vietiniai juos medžiojo, kol galiausiai buvo pats paskutinis realis nužudytas. Ir galiausiai galėjo žmonės vėl ramiai gyventi savo gyvenimą, be baimės būtų užpulti. Toks va įdomus faktas, kad va, 700 metų atgal, atrodo ne taip prisinai, buvo štai va, tokie realiai danguje, 3 metrų pločio. Va toks realių sparnų plotis buvo. Tai įsivaizduokit, toks kaismingai iš dangaus į juos. Tai tie nagai va kaip ranka turbūt. Tai čia bet ką gali išdraskyti. Išplieš mėsos gabalą. Va čia yra dar mastelis nupieštas. Žmogaus ūgis, tie realiai. Pouakai ir giant moa. Kuriuos tie realiai medžiodavo. Kai juos išmedžiojo, tada žmonės pradėjo medžioti. Žiauru. O tas muakas verdavo iki 200 km kilų. Bet realiai ne problema būdavo. Kosmosas. Tai va čia visas eiliškumas 3 milijonų metų. Vandenynas. Likę akmenys, vėjas, korozija. Ir tada tie paukščiai. Ir dabar čia aš. Tai va, savo galėdavai mint, dviratukų, savo ramiai išnekėti kamerą, kaip sunku mint, panašiai, ir iš dangaus. Išplėšia galvą, nukraujuoji miršti. Ne, tai ten taip rašė, kad net žmonės užpuldavo, nužudydavo, o vaikus taip pat. Tai tu įsivaizduok, net negali lauką išeiti, nes nežinai, kada iš dangaus smeiks. Greitis 8 kilų per valandą, tai tokia jėga, kai kala, tai atjungia jaučiu iš karto. Tai ne tik priešai buvo ant žemės, žmonės visokie dvikojai. Nors ne, čia jis pakankamai saugu, nėra nieko nuodingo. Realiai va, paukščiai iš dangaus galėjo tave nužudyti. Wow, masė žmonių pareina. Kempingas užsipildė. Jo, viskas užsipildė. Užsipildė. Ir aš vienas dviratininkas. Jo, nelabai čia tokių daug kaip aš. Va, aš taip apie tokius kemperius šnekėjau. O va, kažką tokio va gali pasimti, sakau, 300-400 eurų dviem savaitėm. Nu, va, tokie jau, kurie šustresni, turi dušiukus ir visus patogumus. Šiaip dar priklauso, kiek žmonių važiuoja, nes yra dviviečiai, keturviečiai. Tai jau toksai 2,5-3 tūkstančiai eurų dviem savaitėm. Kiek to patogumo nori, bet tiesiog duodu žinot, jeigu kažkas keliaus. O jeigu kažkas čia važiuos į šitą vietą, tai būkit 7-9 ryto, nes paskui prasideda jau visiška masofkė. Nu ką, dabar valandėlė ramiai papuškuot iki perėjos. Jo, 240 metrų sukilimas. Tai čia kokia valandėlė. Ir tada jau 900 metrų žemyn. Po truputį iki Christchurch'o. Tokia šiandiena ir nusimato. Bet šiaip fainai, buvo įdomu. Nežinau apie tos realius istorijos, tai vis kažką sužinai. Yo, what's up? You fell down? My back got into the spokes. Oh shit. Wait, I will lift your bike. Where are you going?
passing those hills. Down and Lewis Pass. Yeah. And another coast? You're going another coast like this all the way? Or you're coming back to the... No, I go to North Island after that. Ah. Surrounded the South Island, so... And yeah, started in Christchurch, ended in Christchurch. And now I do the two passes, mountain passes. Okay. And then I go Hemner Springs, Rainbow Road. So Christchurch, the first year, you're beginning from Christchurch? I was beginning in July. Okay. So 8 months. 8 months. Only in New Zealand? Yeah, just South Island here. Yeah. Oh. Surrounded it. Cool. Yeah. I'm doing the same, but I started from Mangawai, from the north. Going to the south by east coast, then coming back by the west coast. Oh, awesome. Yeah. So I just came yesterday from the coast to see the rocks, rocky hills, and then coming back and go by the coast basically. I want to go like to the Cook Mountain. Yeah, I was there. Yeah. Beautiful. You was only in base camp or you were climbing to the top with the guide? I was at Sefton BV. I was also at Müllerhut. I camped at Müllerhut. Okay. If you, it's really good campsites there. Yeah. And you don't have to pay because it's booked out completely. Okay. So you can't get accommodation, but you can camp for free. Mm-hmm. Where are you from? Germany. Germany. And you? Lithuania. Lithuania. Yeah. Ah, awesome. Nice. Yeah. So how many months you're still planning to stay here in New Zealand? Visa until July. Oh, so you have like 1 year visa, right? Yeah, work and holiday. Work and holiday, yeah. Yeah, but I wasn't working. So how many kilometers you have in those 7 months? 11,000. 11,000. Cool. Yeah. Pretty good. New Zealand is so awesome. Yeah, really light. I mean, almost nothing on your bike. Yeah. And just a bit food in my backpack. Yeah. Yeah. Oh, but yeah, we have backpack on the back. Yeah, I was hiking a lot. I also did 2 kilometers of hiking. Yeah. 2,000 kilometers of hiking. So, like, quite a lot. And yeah, multi-day hikes, it's good to have a proper backpack. But like, you have like tent, sleeping bag, mattress, everything. Yeah, it's all in here, sleeping. And that's the outer tent and the pole. Inner tent is in here also. Mm. Sleeping bag is here. Mattress, clothes, down jacket. Yeah. And there's more clothes. Really tight and nice. Yeah. Awesome. Here is some other stuff, like charger and second gas canister. Of course, I have an almost empty one. Hmm. Yeah. In my this one only 10 sleeping bag and mattress. Oh wow! Yeah. I have a good one. Yeah. Your sleeping bag is just here. Yeah. It's a down sleeping bag until 0 degrees. 0 degrees. Ah, so yeah, it's quite light. Yeah. Mine is, I think, -12. Yeah. Just in case. Yeah. Mine is from Poland. Polish. Cumulus. I mean the brand. Yeah. Ah, okay. Mine is Husky. Don't know. Okay. Yeah, this one is quite famous under the like ultralight scene. They made the name. The mattress is Thermarest. Thermarest, yeah, same. Yeah. But also, I guess, a really thin Thermarest. No. Like just to blow. Ah, yeah. Mine is self-inflate, so yeah, they are so big. This one to blow up way smaller. Yeah, true. It's not good anymore because I have the gear I have for so long. Yeah, 7 months. Over the years, it goes like this. Yeah, so when it's raining, so like you just have to be careful. Rain jacket and everything in the Rimax. Yeah. And my nice. cooker is here. My pot and cooker is here. And water, you have only one bottle? No, that there are spare tubes.
two spare tubes in there. Ah, okay. I got a hole in the bottle. Okay. My water's here. So yeah, basically really depend on of the small towns and villages and cities to get like food and water and so on. Yeah. Okay. And, yeah. Yeah, good nice luck. To meet you here. Are you on Instagram or something? Yeah. Nu jo, toks įdomesnis keliautojas, labai mažai daiktų apsikrovęs, 7 mėnesiai keliauja, jo viza, work and travel, nuo Liepos iki Liepos, tai jisai dar turi laiko. 11 tūkstančių kilometrų jau per 7 mėnesius, neblogai. Atėjo mėgmaišys iki nulio, tai gan šaltas. Zelandiją norėčiau šiltesnio. Kilimėlis pripučiamas. Mano tai savaime pripučiamas, kuris dar turi viduje sluoksnį. Tai gaunas, todėl jis storesnis ir sunkesnis. O tik pripučiamas, tai tokie plonyčiai patogiai susikiša ir mažai užima vietos. Bet lengviau ir prasiduria. Ir šaltesni. Tai tas ant to. Tai šiaip labai kompaktiškai, bet... Turiu kuprinę, pakankamai didžiulę, vos ne kaip tokia mano tašė ant galo, tik pas jie nugaros, tai man čia yra pats didžiausias peilis kuprinę nugaros. Nesvarbu kokio dydžio, maža, didelė, nes iš karto 5 minutės ir tavo nugara visą laiką prakaituoja, visą laiką šlapia. Tai tas toks... Aš tai ne fanas tikrai. Tai jeigu tos daiktus jo ant kuprinės ir skaidytume į tašes, nu tai vis tiek gautus jiem kokios viena, dvi tokios priekį arba gale. Bet šiaip jo labai jau tenais jisai taip sausai susidėliojas ant dviračio. Aišku, gerai, lengvas. O kitas dviratininkas. Iš viso light. Ai. Bet jau kai neturi tašio ir kiekvieną gramą atskaičiuoji ir pasveri ir sukiši, tada gaunasi, kad jau laisvam maistui, obaliam, bananam, ne bet kam konservam, nu realiai visiškai nėra vietos. Arba dedyta savo nugaros kuprinė. Bet jo, nu, tas ant to, kas kaip kas renkasi. Aš kažkaip už tai, kad gal turėt geriau didesnės tašes pustuštės ir žinodamas, kad visą laiką jas gali daspylyti vandens, maisto ir tada jau šauti kalnus. Nesukdamas kiaušo ar rytoj pasieksi, ar po ryt pasieksi, daug didelio skirtumo nesudaro, kokią parduotuvėlę. Toksai tiesiog saugumo jausmas. Tai daviau jau antiseptiko, nusipurkštą kelią, nes kaip supratau, krito kažkaip nuo dviračio, lėkė greitai. Bet jo, medicina įsitraukė ten. Toksai kažkoks maišiukas, vienas bintukas, viskas. Nu jo, sakau. Tas ultralight fainai, kai reikia į kalnus mint, dar kažką. Bet kai šiaip kokio daikto reikia, ar kažkokio patogumo, jau viskas. Rūkyk. Jau rūkyk. O plius, kai ne varžybos, niekas nieko nespaudžia, ypatingai jo, kai metams vizą, tai kažkaip tas daugiau daiktų patogiau ir komfortiškiau jaustis ant kelio. Nemanau, kad blogai yra. Būtų varžybos, tai jo, tada kiekvieną gramą skaičiuoji.
ką, smagiai. Smagiai buvo downhill'o, altitudė tik tiek. O žemyn tiek šiandien. Maksimali minus 16 leidausi. Tai visai nesunkiai dienelė. Tai prasidėjom balnelio ant greičio. Ir atvažiavau, dar net kiek 5 turbūt nėra. Nu, dar net 5 nėra. Dar truputį šviesos ir atvažiavau iki International Antarctic centro. Aišku, jis jau nebedirba, rytoj dirbs. Čia matau United States Antarctic Program. Ten US Air Force lėktuvėlis. Tai tokia įdomesnė vieta. Noriu rytoj čia nais apsilankyti. O 4D Extreme teatras. Christchurch'as gan paprastai pasiektas. Ir galvoju, ką čia daryt. Dar biškį yra laiko. Gal kokį dviračių servisą užsukt šiandien tada. Nes tada aplankyčiau rytoj ryte šitą. Ir judėčiau toliau savo maršrutų. Jo, reik pasižiūrėti servisiukų, kokių yra. Nu, šiaip yra pasirinkimo. Nes miestas nemažas, tai tų parduotuvėlių ir servisų nemažai. Mano, kadangi maršrutas taip eina, tai šitie kaip ir pakeliui. Šitas toks visai neblogas atrodo. Servisiukas ir parduotuvė. Man tiesiog tą atsaksėjimą pasižiūrėtų. Ką žinau, gal šiaip prardytų, suteptų naudiai. Sunku pasakyti. Nu, aš turiu nufilmavęs video, kur aiškiai matosi ir girdisi, tai gal pasižiūrės tiksliai. Nes, pavyzdžiui, šiandien be jokio garso. Tai vat nežinau, kas šį yra. Bet niekas nedirba, jau tik tais rytojas nuo ryto. Nes jau 5 lygiai. Jo. Tai ką, turiu gerą valandą iki sutemos. Reik žiūrėt, kur pernakvot. Dar to ryte galėčiau čia iš karto į tą Antarktiką varyti. Ir tada pakeliu į servisiuką. Aišku, servise gali užtrukti net. Gal net pusdienį, jeigu turės darbą. Iš kitos pusės gal nebe toks sezonas, tai gal mažiau darbo. Sunku pasakyti. Nu, bet dar kol nenulėkiu į parką palapinę statyti, tai reikia biškį apsipirkti maisto. Šitie neblogi, pilna ir pasto indelių. Apie eurą 7 kainuoja. Vis pasiėmiau. Nemsiu spraito, bandelių, morkyčių. Darė kažko. O, gal grūdėtos varškės. Gaila surelių neturė. Nu, bet daug kas neturi surelių. Mes šį lietuvį galim tuom pasididžiuoti ir pasidžiaugti, kad turim surelių. Ura. Cottage cheese. Nu, ir dar kokio šokoladinio pieno. Nes kartais norisi. Šiaip visai neblogi. Tokia truputį kitokio skonio, negu kai įsivaizdavau, bet patiko. Reikėtų va tokiais valgyti. Taip papigiai būtų. O. Very nice, very nice. Iš 3 km parkas. Tai kaip ir ten turėčiau nusimest palapinę.
One Head Park. Dead Head Park. Blemački geras, jaučiuosi kaip kokiam filme. Amerikoniškam parke. Jo, čia šiaip nusižiūrėjau vietą permiegot. Tiesiog pagalvojau, ai, parkas gal visgi nebus ženklų. Jeigu kažkur prie žmonių namų pakuota palapinė. O čia tai visiškai viskas išmirė. Plius miesto pakraštys, miestas tai šiaip didžiulis. Tai yra pasirinkimo, kur miegoti. Tai kad va viskas aptverta. Tai kažką rasim. Čia elektros kabeliai. Ačiū, dar kapinės. Kapinės. Nu jo, tokia jauki vietelė. Miegui. Įlys tarp krumelių. Ir viskas. O, ir kašiuką pamėtit. Fulė stadionas. Žodžiu, viskas viename. Parkas, kapinės. Ir va. Neatsim, kada kašį mėčiau. Ne, šiaip buvau ten vietą nusižiūrėjęs, jau čia biškį pagrįšiu ir bus labai gerai. Ne, šiaip tai jaukus parkelis. O čia faini tokie krumeliai. Ir čia gaunasi kaip ir parko pakraštys. Čia vailysiu. Čia krumeliai. Apsuptas. Paslapčiom viskas švarus. Jokių spyglių, jokių šiukšlių, nieko. Gražu žiūrėti. Ką čia turim? 9-1. Good. Nu va, 37 kelionės diena užbaigta ir turim totaliai 2-6-3-2. Ant balnelio prasidėta 1-5-4 valandų. Nu, po biškį, kas čia gaunasi? 1-2-3-4-5-6. Dar teoriškai rytoj, jeigu pasiseka, pramenu ir poryt laisvadienis, jeigu pavyks. Kažkas tai tokio. Nu jo, tuoj kem ir dienų. Blemaškai, kaip laikas bėga. Atrodo, tik išmynė už Pauliaus. O dabar va, jau pietų saloje sėdžiu. Kažkur po elektros laidais. Tai žodžiu, jo. Einu ilsėtis, o jums geros dienos, darbingos. Iki bičiau.